Java kompanija – viena žinomiausių motociklų gamintojų visame pasaulyje. 1929 metais ją įkūrė Čekijos karo pramonininkas František Janeček. Prekinis ženklas Java simbolizuoja įkūrėjo pavardės pirmąsias raides bei gamintų motociklų Wanderer pirmųjų raidžių kombinacijas. Pirmasis Java motociklas išvydo šviesą kompanijos įkūrimo metais. Šis Java kūrinys skyrėsi nuo tuometinių vokiškų motociklų. Didžiausias jo išskirtinumas – didelis lašo formos bakas. Motociklui buvo įmontuotas 500 kubinių centimetrų 4 cilindrų variklis su 12 kW galia, kuris leisdavo pasiekti 95 km/h greitį, o nuvažiuoti 100 km šiuo motociklu prireikdavo 6 litrų kuro. Tai buvo vienas iš to meto brangiausių motociklų. Įprasto modelio kaina siekė virš 14 000 kronų. Jei pirkėjas pageidaudavo ir šoninės priekabos, kaina išaugdavo net iki 17 000 kronų. Išskirtinis dizainas bei savotiškas variklio skleidžiamas gausmas pritraukė ne tik šių motociklų entuziastų, bet ir praeivių dėmesį. Tai yra dvitaktis motociklas, tai turi savo specifiką to važiavimo, to darbo, garso, dūmo. Puiku, kad šiais laikais yra gerų tepalų, kurie skleidžia mažiau tų dūmų. Iš principo nuotaikingas motociklas, ypač važiuoti miesto gatvėmis, tai turbūt nepameluosiu, kad daugelį atvejų sulauktum žymiai daugiau dėmesio sulauki, negu važiuodamas su kokiu nors importiniu ar to pačiu Harliu. Čia kas antrų važiavimo atveju gauni gerą nuotaiką iš aplinkinių pravažiuojančių automobilių, mojuoja, šypsosi, juokiasi. O egzistuoja prie parduotuvės, tai dažnai prieina koks nors vyresnio amžiaus žmogus, sako, aš turėjau tokią ar kažkokią Javą. Tai kiekvieną kartą važiuodamas su Java tokį kaip nuotykį patiri, didesnį ar mažesnį. Tai tiesiog tai yra smagu, tu esi toks, kurių mažai belikė gatvėse. Java, manyčiau, kad tai yra kultinis motociklas, nes apskritai tai, jis tiesiog, čia mūsų istorija su mumis susijusi, su lietuviais ar ne, tai buvo laikotarpis, kai pagrindinė transporto priemonė buvo motociklas, o Java buvo gal tas, kuris buvo pats smagiausias, greičiausias, sportiškiausias, toks jaunatviškiausias motociklas. O turėti naują Javą ir važinėtis, tai kaime būdavai pirmas bernas. 9-ajame dešimtmetyje buvo parduota daugiau nei 3 milijonai Java motociklų. Itin populiarūs buvo sportinių motociklų modeliai, kuriais lenktynininkai varžydavosi žiedinėse bei motokroso lenktynėse. Dabar žmonės renkasi įvairius Java motociklų modelius, skirdami dėmesį jų originalumui bei autentiškumui. Daugelis turbūt renkasi tą Java modelį, kuris sukelia jiems kažkokius sentimentus, prisiminimus, kuriais modeliais patys važinėjo, ar ten tėtis ar senelis vežė. Žinoma, visiems patinka senasis modelis, klasikinis, gražus, dailus, tikrai puikus modeliukas, tik tai jis yra gal nedidelis, kiti nori didesnių, galingesnių šiek tiek, tai renkasi kitus modelius. Tik kažkaip išskirtinumo, kad kažkuris populiaresnis yra sunku pasakyti. Anksčiau žmonės restauravo senuosius modelius, buvo, sakykime, toks didesnis poreikis. Šiai dienai ir visus naujesnius modelius tiek pat sėkmingai restauruoja, prikelinėja ir su jais važinėja. Motociklų Java dalių pardavėjas Marius, dar žinomas kaip Moto veržliaraktis, pasakoja, kad šią veiklą pradėjo pastebėjęs, jog Lietuvoje nelengva įsigyti senųjų motociklų detalių. Marius pažymi, kad jau kelerius metus galima greitai ir patogiai įsigyti reikiamas detalės ir restauruoti ir suremontuoti senosios kartos motociklus. Remontuoti iš tiesų nėra sudėtinga, gal sudėtingiausia jo dalis yra elektros sistema. Senesniuose modeliuose buvo 6 voltų ir jinai yra gan silpna, sakykime, sistema ir dabar jau besusidėvėjusi tokia. Bet puiku, kad čekai yra sukūrę naują sistemą 12 voltų, kurį galim konvertuoti visus senus modelius ir tai sprendžia visas problemas. Tai čia bene yra sudėtingiausia gal tokia dalis motociklo, o šiaip tai gan paprastas motociklas, kiekvienas gali, kas moka raktą rankai laikyti, remontuoti jį. Kelionė visuomet smagesnė, kai keliaujame su gero draugo kompanija.
Dažniausiai motociklais važinėjama pavieniui ar su vienu keleiviu sėdinčiu už vairuotojo nugaros. Java motociklams galima prikabinti lopšelį, kuris leidžia antrajam keleiviui sėdėti vairuotojo šone, tarsi atskiroje sėdimoje vietoje. Lietuvoje tokių lopšelių nėra daug, o jos turintys džiaugiasi galėdami kelionės įspūdžiais dalintis su draugu ar šeimos nariu. Su lopšeliu kažkaip banguojantis toks periodas ir vieni važiuoja, po to dingsta tie lopšeliai, po to vėl atsiranda. Šitas lopšelis ir gana retas, Velorex 700 modelio. Jis ko įdomus yra, jis aukštas, gan viduje didelis tūris, plačiai sidaro. Tai turbūt lopšelius renkasi tie, kurie turi ką vežti jame. ar antrąją pusę vežia, arba savo vaikus vežia ir panašiai. Tai tokių yra, važinėja, aš irgi taip sėkmingai su šeimyna, mes kartu šokam, kartais ir išvažiuojam, ratuką prasukam, labai smagu. Java istorija įdomi, pilna nuopuolių bei pakilimų. 1939 metais įvykus nacistinės Vokietijos invazijai į Čekoslovakiją, Java kompanijai teko nutraukti savo gamybos veiklą. Pasibaigus karui, įmonė tęsė savo veiklą ir iki šių dienų gamina įmantraus klasikinio bei modernaus stiliaus motociklus, kurie džiugina šių dviračių transporto priemonių mėgėjus. Praeitų metų pabaigoje Indijoje buvo atkurta Java, senasis Javos modelis, kuriam sumontuotas jau naujos kartos keturtaktis motoras, 250 kubikų, keturtaktis vieno cilindro varikliukas, kuris atitinka šiuolaikinius reikalavimus, euro standartus. Atrodo labai panašiai į originalų modelį, Java 353 kybačka vadinama, praktiškai kopija, nes jų šalyje, Indijoje, tai buvo legenda tapęs motociklas, tai buvo kultinis motociklas, ten nerealus kiekis jų buvo parduotas, visi ją atsimena su geriausiais atsiminimais. Tai tas modelis buvo atkurtas, jis dabar pradėtas jau prekiauti, jau keletą mėnesių pardavinėja. Poreikis ten yra milžiniškas, kaip milžiniškai šalyje. Tai šiaip labai įdomu būtų tą motociklą pamatyti, pačiupinėti, tikėkime, kad jisai pasieks ir Europą. Kaip muzikoje ar mene, taip ir motociklizme labiausiai vertinamas stilius yra klasika. Nors restauruoti senieji modeliai atrodo itin patrauklus akiai, Java fanų klubo prezidentas Tomas sako, jog didžiausio pripažinimo sulaukia originalūs, neperdaryti motociklai. Senutė vadinama babulytė, kuri senais laikais vadindavo, tai ji yra klasika. O klasika yra gražu. Apvali, dizainas, bakas lašo formos, blizganti, daug nikelio, tikrai vilioja akį ir daug būtent širdyje yra žmonių su jais pravažinėjais, už tai viskas yra gražu. Jau naujesnė nuo 74 metų, vadinama naujos laidos 634 Java, jin jau atsirado naujesnės kartos dizainas, kampų daugiau kažkaip, bet aišku, mylimiausias tai yra senos laidos. Važiuoti nepridėsi, yra naujos laidos, tikrai maloniau. Daugeliu Java motociklai reiškia daugiau nei metalinė konstrukcija. Tarybiniais laikais Java buvo daugelio motociklininkų svajonė. Nostalgija šiems motociklams kyla dėl brangių vaikystės prisiminimų apie tėvus, brolius, draugus ar senelius, kurie puoselėdavo ir važinėjo būtent šio gamintojo motociklais. Pats pirmasis motociklas buvo Java, dar paauglystėje. O kodėl Java? Tai turbūt dėl to, kad tėtis važinėja irgi su Java savo vaikystėje, paauglystėje. Apie 70 metus turėjo net naują Javą, to seno modelio. Tai kai buvau paauglys, sakiau tėčiui, kad reikia Javos, sako, tai Java turbūt. Tai žinoma, tai buvo prasidėjo nuo Javos, viena, po to antra ir tiesiog puikus motociklas, smagus motociklas, su nuotaika motociklas. Nuo 9 metų berods pradėjau su motoriniu dviračiu, pats remontuoti, susiremontavęs ir viskas dabar iki šių dar dienų. Su Java pradėjau važinėti nuo 13 metų. Java anų laikų pats populiariausias motociklas, aš kiek suprantu, ir būtent mano pirmas motociklas yra Java. Tai buvo 634, 75 metų. Ir būtent šitą motociklo ženklą pasirinkau, jis man yra mylimas, gerbiamas ir aš manau ir toliau puoselėsiu. Tą darau ir su mažais savo palikuoniais.
Lietuvoje šiuo motociklu važinėja nemažai jo gerbėjų. Taip jie populiarina šiuos motociklus. Štai Marius kelerius metus iš eilės suburdavo Java gerbėjus ir leisdavosi nepamirštamas keliones iš Vilniaus į pajūrį. Taip pat daugelis šių motociklų entuziastų priklauso vienam ar kitam klubui. 2000 metais Panevėžyje susibūrė Java fanų klubas. Pradžioje šį klubą sudarė keletas entuziastų, kurie restauruodavo motociklus, lankydavosi įvairiose istorinės technikos renginiuose, šventėse Lietuvoje ir užsienyje. Aktyvi visuomeniška veikla paskatino daugelį žmonių įsilieti į klubo gretas ir populiarinti Františeko Janečeko sukurtą transporto priemonę ir meilę mototechnikai. Steigėjai mes buvome 3, oficialūs steigėjai, o paskui atsirado klubo nariai, tai mes juos surinkom iš tų važinėjančių senų motociklistų, 16 klubo narių. Šiai dienai yra ir šiais metais dar vieną priėmėm į klubo narių kandidatus, tai kaip ir turime 17. Panevėžio Java motociklo klubo nariai didžiuojasi, jog jų motociklų parke galima pamatyti pačius seniausius ir unikaliausius modelius. Mūsų klubo motociklai yra pagaminimo metai prasideda nuo 1960 iki 1990 metų. Tai jie visi yra retro. Kalbėdamas apie organizacijos ateities planus, klubo atstovas nusiteikęs optimistiškai ir žada ir toliau organizuoti įsimintinus susitikimus, kurie įkvepia bendrai veiklai. Pagrindinis mūsų klubo renginys yra Baltic Java 2019 šiais metais bus, kuris jau vyks 3 kartą Lietuvoje ir 3 kartus jau organizavo mūsų Java klubas. Šiaip mūsų klubą organizuoja atidarymą, Baltic Java ir uždarymą. Dar Panevėžio miesto gimtadienis, tai čia neatsiejamas mūsų panevėžiečių dalykas. Klubo nariai aktyviai dalyvaudami veiklose savo aistrą šiems motociklams užkrečia tiek aplinkinius, tiek ir šeimos narius, kurie noriai prisideda prie klubo bendruomenės. Mano vyras šiaip su retro stilius motociklais važinėja nuo pat jaunystės. Jis turėjo visada pomėgį. Tai tiesiog buvo kažkuris tarpas, kada nebevažiavo, o dabar vėl iš naujo 5 metai jau važiuoja kartu su Javo klubo nariais, su Javo motociklu. Panevėžio Java entuziastų klubas bendradarbiauja ir su kitais senovinių motociklų mylėtojų klubais. Pirmas iki jie buvo 2015 metais pakviesti žolinę šventę. Mūsų atvažiavo kokie 6-8 motociklai ir jie su Javom atvažiavo 6. Ir tai prasidėjo draugystė ir draugaujam nuo 15 metų. Vieni svarbiausių renginių tikram motociklų entuziastui tai motociklų sezono atidarimo bei uždarimo šventės. Kelinti metai iš eilės mes organizuojam atidarimus motociklų ir uždarimus. O čia šiandien vyksta sezono atidarimas. Ir prie mūsų yra prisijungęs Panevėžio Javo klubas. Panevėžiečiai šiais metais jau 8-ąjį kartą organizuoja Java ir ČZ motociklų suvažiavimą Baltic Java 2019, kuris vyks birželio 28-30 dienomis Vieviržėnų miestelyje. Į šią šventę atvyks ir svečių iš Baltijos šalių, Čekijos, Baltarusijos ir kitų užsienio šalių. Panevėžio klubo atstovas kviečia visus motociklų mylėtojus dalyvauti renginyje ir prisijungti prie klubo, kuris jau 19 metų iš eilės vykdo senųjų motociklų populiarinimo misiją. Norėčiau pakviesti visus Java mylėtojus, prijaučiančius su Java, prisijungti prie mūsų judėjimo, dalyvauti renginiuose, palaikyti retro motociklų, retro technikos visą judėjimą ir prisidėti tiek darbais, tiek gal finansiniais ir tiek meilę motociklams retro.